Labą dieną. Labą dieną. Tai šiomis dienomis išgirdom, kad konservatoriai į rinkimus juos vesti paskyrė ponia Ingrida Šimonytė. Kaip vertinti tokį sprendimą? Na, jie nepaskyrė, nusprendė. O pakvietė. Taip. Nes Ingrida Šimonytė ilgai galvojo, ar jai verta tuo užsiimti ir galų galę apsisprendė. Na, manau, kad Tėvynės sąjunga tuo iš tikrųjų labai sustiprina savo pozicijas prieš Seimo rinkimus, nes Šimonytė per prezidento rinkimų kampaniją parodė, kad viena, jinai gali pramušti vadinamasias lubas Tėvynės sąjungos, gali pritraukti rinkėjus, kurie normaliai už Tėvynės sąjungą nebalsuotų. Na ir kitas dalykas, dabartiniam politiniam lauke, mes matome, kai Skvernelis turi reputacijos problemų, buvę premjerai Kirkilas, Butkevičius kažkur paraštėse Seimo, tai Šimonytė kaip kandidatė į premjerus atrodo labai stipriai. Bet vienaip ar kitaip, tai ne partijos pirmininkas. Atrodytų, na, ta prasme, jeigu eina partija į rinkimus, tai kaip ir jos pirmasis asmuo yra partijos pirmininkas, tai ne Gabrielius Landsbergis, tai kaip žiūrėtai? Tai? Ar čia per silpnas partijos pirmininkas? Vėl, Šimonytė labai aiškiai pasakė, kad jinai nepretenduoja į karjerą partijos viduje ir į pirmininko postą. Konservatoriai išsirinko pirmininkų, ką išsirinko. Na, daug kas sutinka, kad tai nėra pats stipriausias lyderis, bet jau pats sprendimas pakviesti Šimonytę ir galbūt perlipti save rodo, kad na, grubiai tariant, užtenka proto nekartoti klaidos, kuri buvo per 2016 metų rinkimus. Viską imti ant savęs ir pačiam norėti būti premjeru. Tai padidina partijos šansus. Mhm. Bet tai, tarkim, mes turim ir daugiau panašių atvejų. Tarkim, valstiečiai per praeitus rinkimus ėjo su, na, ta prasme, irgi vedė ne partijos pirmininkas Ramūnas Karbauskis, o Saulius Skvernelis. Dabar irgi vyksta likitai darybos, ar čia jis Skvernelis ar neis. Tai ar tai irgi nėra kažkokia tai tendencija, kad, na, ta prasme, gal partijos pirmininkai nėra populiarūs ir neapjungia savo galimų rinkėjų? Na, Skvernelio atvejis yra visiškai kitoks palyginti su Šimonytė. Pati Šimonytė sako, aš iš esmės skiriuosi, kadangi aš niekad nesu išstačiusi savęs varžytinėse kitoms partijoms. Kiek Šimonytė užsiminėjo politiką, jinai visą laiką buvo su Tėvynės sąjunga. Tuo tarpu Skvernelis, žinom, prieš anuos rinkimus siūlėsi tai vieniems, tai kitiems ir faktiškai iš varžytinių pasirinko Valstiečių sąjunga. Ponas Karbauskis mokėjo jam atlyginimą per rinkimus ir dabar jisai vėl girdime, kad bandė pasisiūlyti socialdemokratam. Taip kad vis dėlto Saulius Skvernelis kaip politikas yra daugiau politinis turistas, kuriam šiuo metu jau nebėr kur eiti, tik tais vieną stotelę turi, tai yra Valstiečius. Na, bet tai vis tiek, tai galbūt jisai dar vat pasvarstys, gal čia su socialdemokratais, kaip labiau tikėtina, su kuriais jis galėtų? Tai akivaizdu, kad socialdemokratai jau nebenori ir su jo reitingais, su jo asfalto ir žmonos įdarbinimo problemomis, kažin, ar atsiras kitų partijų, kurios jį kviestų. Karbauskis lieka vos ne paskutinis ir vienintelis jo draugas, ypač kai Skirmantas Malinauskas krito. Bet tai, tarkim, dabar vienai par kitaip, jeigu vėl grįžtant prie partijų, tai, tarkim, vat yra Gabrielius Landsbergis, eina Šimonytė, yra Karbauskis, vat buvo Skvernelis, dabar neaišku ką. Ponas Paluckas, na, jis irgi nėra iš tų jau labai jau ten tokių populiarių lyderių, na, pirmininkų partijų. Ar tai nėra tai, kad, na, aš nežinau, kažkokia dabar pas mus kaip ir tokia tendencija, kad kur partijos pirmininkas turi, jisai nėra nei populiarus, nei partijos viduj, nei labai ten gali tų rinkėjų savo apjungti. Na, Paluckas pats veda sąrašą ir pats jam vadovauja, bet vėl galim pasvarsyti, jeigu staiga Vilija Blinkevičiūtė pagalvotų ir pajėgtų atsisakyti europarlamentaro atlyginimo, kas tada būtų numeris vienas? Partijos ieško savo geriausių variantų. Ir galutinis atsakymas, kas ką pasirinko, kiek tai yra gerai, atsakymą duos rinkimai. Ir jeigu visiškai trumpai, kiek va toks variantas pasaulyje yra populiarus, kad tarkim partijos pirmininkas vienas, bet tas pirmasis asmuo einant į rinkimus kitas? Yra absoliučiai įvairiai. Didžiojoje Britanijoje, jeigu yra partijos pirmininkas, tai kartu ir kandidatas į premjerus.
labai griežtas įsipareigojimas ir įprasta stipri tradicija. O Amerikoje priešingai. Partijų, respublikonų ir demokratų partijų pirmininkai, mes net nežinom, kas jie tokie yra. Yra Trumpas atėjęs iš kosmoso kandidatas. Tai tvarkos labai įvairius. Dėkui už pokalbį.